Sveiki, mili žiūrovai. Šiandien kalbėsim ypatingą temą. Kai kuriuose namuose tai vis dar tabu tema, labai nepatogi tema. Šiandien kalbam apie lytiškumą. Ar lytiškumas tai tik apie lytinius santykius? Ar tai platesnė sąvoka? Aneta, ką turi pasakyti? Iš tiesų, aš labai džiaugiuosi, kad šiandien turim tokią temą, labai graži tema, nors kartais labai gąsdinanti tėvus. Man kažkaip lytiškumo temą norisi pradėti ir nuo to, kad lytiškumo tema labai stipriai suartina. Nesvarbu, ar suaugusių žmonės, kai jie kalba apie lytiškumą, bet taip pat ir kalbant su paaugliais apie lytiškumą, mes galim tikrai gerinti santykį ir tai labai stipriai suartina. Iškart atrodo, kad lytiškumas tai yra viena apie lytinius santykius. Tai labai išgąsdina ir atrodo, kad gal apie tai nereikia kalbėti, arba tai yra kažkas labai baisaus. Arba vaikai jau viską žino, nes apie tai kalbėta mokykloje. Taip, arba kad labai daug informacijos yra pasiekiama internete ir atrodo, kad daugiau čia nėra ką kalbėti, jau viskas yra aišku. Iš tiesų, lytiškumo tema yra labai plati, tai yra žmogaus tapatybės dalis. Jeigu jis neturi santykio su savo lytiškumu, tai jis iš esmės neturi santykio su savimi. Dėl to ir paauglystės laike, kuomet paauglys ieško, kas aš esu, apie ką aš esu, yra labai svarbi šita tema. Lytiškumas tai yra ir kūnas, kūno pokyčiai, jausmai, gebėjimas pasakyti ne santykiuose. Tai yra lytinė orientacija, seksualinė orientacija, tai yra tikrai žymiai plačiau nei tik lytiniai santykiai. Labai sudėtinga kalbėti, kartais net nesinori kalbėti apie tai su paaugliu, nes tėvam irgi iškyla ir gėdos jausmas ir labai nepatogu būna, norisi vengti šito. Bet kodėl to nereikėtų daryti? Kodėl reiktų kalbėti apie tai su paaugliais? Paaugliai yra labai smalsūs, ypač lytiškumo temoje, jiem labai įdomu, nes viskas yra nauja. Paauglystėje atsiranda jau seksualinis potraukis, tai yra paaugliam pakankamai nauja, jie dar nelabai žino, ką su tuo daryti. Dėl to paaugliai turi turėti informacijos ir žinių apie lytiškumą ir tai, kad tie pojūčiai, kuriuos jie patiria, jie yra visai normalūs ir ką su tuo viskuo daryti. Ir mes žinom, kad yra iš tiesų labai daug informacijos internete, bet deja ne visa informacija yra tinkama, gera, saugi. Tai labai svarbu, kad tėvai čia būtų aktyvūs ir padėtų truputį paaugliui tą smalsumą patenkinti, kad jisai gautų gerą, tinkamą, saugią informaciją. Ačiū, tikrai įtikinai, kad reikia kalbėti, bet labai baisu ir nedrąsu, nuo ko pradėti ir kaip pradėti, kur pradėti. Kviečiu pažiūrėti situaciją. Ką jie galvoja, aš nesuprantu, iš kur vaikai atsiranda. Su manim viskasgi normaliai. Klasėje mes jau visi seniai viską žinome. Man svarbu, kad jis rimtai žiūrėtų į artimus santykius. Man svarbu, kad jis gerbtų mergaitės, kad galvotų apie saugumą. Panašu, kad šitoje šeimoje lytiškumo tema yra tabu ir jau atrodo, kad tėvai truputį pavėlavę priimti tai, kad jų paauglys yra
ir lytiškas, ir turi kažkokius seksualinius potraukius. Tai atrodo, kad truputį galbūt buvo neigime. Kartais taip ir nutinka, kad tėvai laukia, kol jie pasiruoš paauglio lytiškumui ir tada jau paauglys galės tapti lytiškas. O paauglys tai padaro tada, kai tai natūraliai išeina ir filmuke matom, kad tėvai dar nepriėmė to fakto, o paauglys jau tikrai intensyvioje kelionėje. Kaip galvoji, apie ką jie dabar turėtų pasikalbėti ir nuo ko turėtų prasidėti jų šeimos pokalbis? Iš tiesų yra labai normalu, kad nėra taip paprasta pradėti kalbėti su paaugliais apie lytiškumo temą. Tikrai norisi nuo jos bėgti, nes jinai yra nepatogi. Dėl ko jinai nepatogi tėvam? Dėl to, kad su jais tėvai nėra apie tai kalbėję ir natūralu, kad kyla kažkoks nepatogumas, noras išvengti. Tai yra labai labai normalu. Bet mes esam tėvai, reiškia, mes esam atsakingi už savo vaikus ir čia taip pat esam atsakingi, kad juos paruošti saugiai, bet tikrai labai svarbu kalbėti tuomet, kai esam patys ramus ir paauglys irgi ramus yra. Tikrai ne kažkokie konfliktiniai situacijai, tai, bet kai esam ramus. Ir naudingiausia, kuomet tai kažkaip natūraliai ta tema yra iškeliama socialinėse situacijose, kažkur namuose. Pavyzdžiui, mes žiūrim filmą, kur yra kažkokia rodoma scena, galbūt atviresnė, bučinys, ar kažkokie prisilietimai, ar pasimatymas. Ir tikrai tada mes galim klausti, kaip tu jautiesi, kai tai matai, ką tu galvoji apie tai, kad du žmonės dabar bučiuojasi ekrane. Tai čia yra labai labai gera pradžia, kuomet ne mes patys kažkaip ją kūrėm, bet mums duoda pačios situacijos, ta galimybė pradėti pokalbį su paaugliu. Arba, pavyzdžiui, jeigu einam kažkur gatve ir irgi matom, pavyzdžiui, porą, kurie yra susikabinę ar pasibučiuoja, mes irgi galim klausti tų pačių klausimų. Tai taip yra geriausia pradėti, kai mums pati situacija duoda tą galimybę. O iš tikrųjų yra pakankamai daug galimybių ir situacijų, kurios mus paskatina apie tai kalbėti. Bet ką daryti, jeigu paauglys vengia tokių pokalbių arba nusisuka ir nenori kalbėti, išeina, pasako atstok, aš viską žinau. Paaugliai, vaikai, jie jaučia, kada tėvam yra nepatogu kalbėti. Ir jeigu tėvam yra nepatogu kalbėti apie visą šitą didelę lytiškumo temą, jie vengs, jie padarys tokias situacijas, kad tėvai nesikankintų ir nesikalbėtų su jais. Tokiais atvejais galima nupirkti knygą, galbūt turim kažkokį patikimą internetinį puslapį, kurio galim irgi pasidalinti su paaugliu. Ir vėliau galim klaustelti po kurio laiko, ar pavartėjai, ar paskaitėjai, gal kažko nori manęs klausti apie tai. Tai yra irgi būdas, kaip jau tada ne mum patiem, bet peržiūrės tą kažkokią informaciją, tą informaciją tiesiog pateikti vaikui, kad jisai galėtų pats su to susipažinti. Dar vienas būdas, mes galim, jeigu turim artimų žmonių, kuriais labai žinom, kad paauglys pasitikė, galbūt pusbroliai, pusseserės, tetos, dėdės, kuri turi gerą santykį ir atrodo, kad tikrai jaukiai jaustųsi kalbėti apie tai, galim irgi paprašyti pagalbos, kad kažkas tai padarytų už mus. Ar su berniukais turėtų kalbėtis mama ar tėtis, o su mergaitėm tik mama ir tėtis irgi? Rekomenduojama, kad su berniuku kalbėtų tėtis, o su mergaite mama, bet nebūtinai. Man tikrai savo darbo praktikoje teko girdėti, kuomet mergaitės labai saugiai jaučiasi, kuomet gali kalbėti su tėčiu, o ne su mama. Ir tai greičiausiai susijęs su tuo, kad tiesiog tėčiai kiek drąsiau jaučiasi kalbėdami šią temą, nei mamos. Aneta, gal turi kokį patarimą, kad tėvam būtų lengviau pradėti kalbėti šitą temą? Kaip pasiruošti patiems tėvam kalbėti, kad nebūtų nepatogu ir tema neliktų po kilimu pašluoti? Tai vienas iš būdų yra apie lytiškumą pradėti kalbėti su savo partneriu. Gal tai gali atrodyti kiek neįprastas pasiūlymas, nes atrodo, kad porose ir taip turėtų būti kalbama apie lytiškumą, apie lytinius santykius, apie poreikius ir jau tokiu būdu truputį tą temą prisijaukinti. Tai tikrai padeda, nes jeigu su nieko visiškai nekalbu apie tai, apie lytiškumą, apie kūną, apie poreikius, apie kažkokius impulsus seksualinius, tai tuomet pradėti su paaugliu šitą temą tikrai bus labai sudėtinga, nes tai bus pirmasis tėvų klausytojas. Tai truputį pasipraktikuoti galima arba su drauge pakalbėti apie tai. Tai tikrai gali palengvinti pokalbis vėliau su paaugliu. Labai naudingas patarimas. Tikrai išdrįskime patys suaugę tarpusavį kalbėtis šitą temą,
Bet nuo 4 metų reiktų pradėti kalbėti su vaikais apie lytiškumą, kad po to paauglystėje tai nebūtų tabų arba kažkas nepasiekiamo ir paslaptingo. Dalis tėvų galvoja, kad būtent apie lytiškumą reikia pradėti kalbėti paauglystėje. Deja, paauglystėje jau paauglys turi turėti visą krepšelį informacijos apie lytiškumą, nes jis tuo metu labai stipriai su tuo susiduria. Jis jau turi turėti įrankius, žinojimą, supratimą. Ir tikrai paauglystė nėra tas laikas, kai reikia pradėti tik tai apie tai kalbėti. Jau ta pradžia turi būti žymiai anksčiau. Geriausia yra pradėti apie lytiškumą kalbėti, kuomet patys vaikai klausia. Ir paprastai vaikai patys paklausia, iš kur aš atsiradau, pavyzdžiui. Taip, visi tėvai tokį klausimą yra girdėję. Taip, ir tuo metu būtų labai naudinga nesakyti, kad iš kopūsto ar gandras atnešė, tai jau būtų pradžia lytiškumo krepšeliui kaupti, tam, kad jau paauglystėj būtų paprasčiau. O tai ką sakyti tėvams vietoj kopūsto ar gandrų? Galima sakyti, kad mama savo pilvelėje turi kiaušinėlį ir pas ją iš tėčio ateina sėklytė. Jos susijungia ir tuomet vaikelis pradeda augti. Paprastai to pakanka, kad vaikas savo smalsumą patenkintų ir jisai daugiau neklausia klausimų, kurių mums kartais atrodo suaugusiam, kad vaikas klaus. Taip pat labai svarbu kūno dalis jau nuo pat mažumės vadinti tokiom, kokiom jos iš tiesų ir yra. Intymios vietos visą laiką turi ypatingų pavadinimų. Drugelių, drambliukų, žvirbliukų. Ar tai tinkama? Ne, tai nėra tinkama. Vis tik kiekviena kūno dalis turi tam tikrą pavadinimą ir būtų labai svarbu taip ir vadinti, kaip yra. Pavyzdžiui, mes turim kaklą ir mes jį vadinam kaklu. Mes nesugalvojam kažkokio papildomo pavadinimo. Taip pat ir intymios kūno vietos jos irgi turi savo pavadinimus, taip ir reikia vadinti. Reiškia, berniukas tikrai neturi drambliuko, o jis turi varpą arba penį. Taip pat mergaitė tikrai neturi pelytės, bet turi makštį, vulvą. Taip ir reikėtų kalbėti su vaikais, tikraisiais pavadinimais. O kodėl yra svarbu įvardinti tikruosius pavadinimus? Dėl to, kad tai padeda priimti savo kūną, priimti lytiškumą ir priimti savo intymes kūno vietas kaip normales, kaip tas, kurias aš turiu, kad yra mano kūno dalis. Tai nėra nei kažkoks tai gyvūnas, nei kažkas kito, tai yra mano kūnas. Tai padeda priimti savo kūną, bet kartu tai gali būti ir apsauga nuo seksualinės prievartos. Tas pavadinimo žinojimas padeda vaikui labai konkrečiai vardinti, kur, pavyzdžiui, buvo prisiliesta, ar kas buvo daroma. O kuomet vaikas nežino tikslaus pavadinimo, jis tiesiog vadina gyvūnų pavadinimais, tuomet labai sunku suprasti, apie ką vaikas kalba. Atsitinka, kad atėjęs paauglys užduoda daug klausimų apie lytinius santykius. Pavyzdžiui, iš kur gauti prezervatyvą, kas bus, jeigu pasibučiuosim, kas atsitiks, jeigu pasimylėsim, ar būtina mylėtis per pirmą ar per antrą pasimatymą. Sako, kad nedrįsta užduoti klausimo tėvams. Kas svarbu atsakyti tokiais atvejais? Kai jau pats paauglys klausia, tai yra labai didelis laimėjimas. Ir labai svarbu nurimti, neišsigąsti ir atsakyti į tą klausimą. Dažniausiai tėvai turi atsakymus į tą klausimą, tik tai kartais gal sunerimę ir išsigandę, neranda tam tikrų žodžių, kaip tai pasakyti, kaip tai vardinti. Ką pirmiausia būtų svarbu pasakyti, kad labai svarbu, kad santykis būtų tvirtas, kad galėtų pasitikėti partneriu, kad būtų jau tas santykis išbandytas, kad tikrai saugiai jaustųsi, tai yra pati pradžia, kai mes kalbame apie lytinius santykius. Nes lytiniai santykiai tai yra malonumas, tai turi būti malonu. Bet jeigu nėra emocinio ryšio poroje, tuomet tai nebus malonu, tai bus įtampa ir net vėliau gali atnešti tikrai didelių pasiekmių, ne tik fizinio, apie ką kalba tėvai dažnai, kad nėštumas, bet taip pat gali būti ir psichologinių problemų, jeigu būtent tie lytiniai santykiai per anksti vyksta, kuomet nėra ryšio tarp abiejų partnerių. Ir tikrai paaugliai šito nežino. Ir jie tam tikrą informaciją gauna internete, tačiau, tarkim, tai, ką aš kalbu, tai nėra taip paprasta kažkur paskaityti, ar tikrai tai sužinoti iš savo draugų. Kad kokia svarbi yra pradžia ir tas emocinis saugumas santykiuose.
Taip pat labai svarbu pasakyti paaugliam, kad prieš pradedant lytinius santykius yra labai daug dalykų, kuriuos pora turi aptarti ir kuriem turi pasiruošti. Labai svarbu, kad pora pasiruoštų ir pakalbėtų apie apsaugos priemonės. Kokiu būdu jie apsisaugos ne tik nuo nėštumo, bet ir nuo ligų, kuriomis gali užsikrėsti paaugliai ir kartais net pats nešiotojas net nežino, kad turi kažkokį virusą ar ligą. Kiekviena apsaugos priemonė, jinai nėra 100% patikima ir jinai turi rizikos, kad vis tiek mergina gali tapti nėščia arba gali užsikrėsti kažkokiu virusu ar liga. Tai labai svarbu aptarti su partneriu, o kas bus tada, jeigu ta apsaugos priemonė, tarkim, nesuveiks arba jinai bus panaudota netinkamai ir jinai neatliks savo funkcijos. Kas tada? Nes yra irgi labai daug pasekmių. Tai, kaip minėjau, nėštumas, ligos, bet taip pat gali būti ir tai, kad išsiskirs po pirmų lytinių santykių, arba jiem nepavyks, neišeis, bus labai didelis nepatogumas, gėda kažkokia. Tai irgi labai svarbu aptarti, kaip bus po to, jeigu mums nepavyks tai. Taip, arba nepatiks. Nebūtų taip, kad negali po to vienas kitam į akis pažiūrėti. Taip, taip. Ir taip pat labai svarbu su paaugliais kalbėti apie tai, kad svarbu gauti sutikimą iš partnerio, kad jis nori ir patvirtinti savo sutikimą, kad mes abu norim. Tik tada gali vykti lytiniai santykiai. Jeigu nėra sutikimo iš abiejų pusių, jie negali būti, nepaisant kaip stipriai norėtų partneris ar kokius motyvus jisai sakytų, vis tiek negali vykti lytiniai santykiai, jeigu abu partneriai to nenori. Iškės ne, jis turi būti labai stipriai gerbiamas santykiuose, o ypač kai kalbam apie lytinius santykius. Tai va, labai svarbu emocinis pagrindas, o vėliau ir kartu poroje aptarti daug reikšmingų dalykų, kaip pasiruošti, kad jie būtų saugus, patikimi ir dar aptarti, ar tikrai dabar laikas, ar tikrai mums dabar to reikia, ar tai kažkaip papildys mūsų santykius, ar dabar tam laikas. Nes tikrai geri, tvirti, artimi santykiai gali būti be lytinių santykių. To nereikia, kad santykis būtų tvirtas, artimas, atliepiantis poreikius. Ir apie tai irgi labai svarbu kalbėti su paaugliais. Nes atrodo, kad tie lytiniai santykiai, jie kažką duos tokio nepakartojamo, arba jie kažkaip labai čia papildys tą santykį, arba jie kažkas bus visiškai tokio neįtikėtino. O gali būti, kad atvirkščiai, ar tas santykis gali po lytinių santykių ir nutrūkti, ir pasibaigti. Kartais gali įvykti lytiniai santykiai, bet galų gale jie jokio malonumo nesuteiks. Tikrai labai ilga kelionė ir daug visokiausių kintamųjų į ją įeina. Bet kiti klausimai, kur ateina irgi iš paauglių, labai nepaprasti ir labai nepatogus. Pavyzdžiui, apie pornografiją. Tai tokį klausimą esu gavus, ką daryti, kaip nustoti žiūrėti ir kodėl man taip patinka žiūrėti pornografiją. Tai iš tiesų labai aktuali tema ir irgi tėvam labai nepatogi. Kai stebiu tėvus savo praktikoje, matau, kokį didelį pasimetimą, siaubą, baimę sukelia apskritai žodis pornografija. Ir labai normalu, kad taip yra, bet ta baiminė neturėtų sustabdyti tėvus kalbėti arba domėtis tą temą, nes dėja dabar tikrai pornografinis turinys yra labai lengvai pasiekiamas, galima jį pasiekti keliais paspaudimais, yra paprašymas patvirtinti amžių ir tai ne visur. Tai labai svarbu tėvam jau iš anksto kalbėti apie tai, kokie yra pavojai internete. Iš esmės, nes tai yra susijęs su informacija internete ir paruošti paauglį, kad jeigu tu pamatysi kažkokius vaizdo įrašus, kur yra labai daug dėmesio skiriama nuogiem kūnam, intymiom kūno vietom, labai svarbu, kad tu tą vaizdo įrašą nutrauktum, išjungtum ir nebežiūrėtum, nes tai yra turinys, kuris skirtas suaugusiem ir jis tikrai gali stipriai paveikti tavo smegenis ir netgi santykius gali paveikti. Ir tai toks paruošimas jau būtų labai naudingas, bet jisai turėtų būti jau prieš paauglystę daromas. Aha, tai kada vaikai susiduria su pornografija? Vis dažniau tas susidūrimas įvyksta mokykloje.
reiškia, jau gali įvykti 1., 2., 3. klasėje. Paprastai bendraklasiai parodo tam tikrą turinį internete ir tai būna pirmas kontaktas su pornografiniu turiniu. Vaikai, paaugliai, jie nežino pradžioje, kas tai yra ir jie nežino, kad tai yra pavojinga, jie nežino, kad tai turi tam tikras pasiekmes ir rimtas pasiekmes. Dėl to labai svarbu rodyti iniciatyvą suaugusiems šitoj temui ir paaiškinti, kuo tai gali būti pavojinga ir ką daryti, kad su to nesusidurtų arba ką galų gale padaryti, kai su to susiduriu. Ir tikrai esu savo praktikoje susidūrus su atvejais, kai paaugliai yra priklausomi nuo pornografinio turinio ir kai aš papasakoju, kas tai yra, kad tai yra žalinga, kad tai veikia smegenis, kad formuojasi priklausomybė, kad yra normalu, kad tave tai šitaip traukia, bet kartu tai yra pavojinga. Kai jie sužino tą informaciją, jiem net palengvėja ir sako, kaip man būtų lengviau, jeigu aš tai žinočiau anksčiau. Jeigu man tėvai ir kažkas būtų tai pasakę anksčiau, galbūt aš nebūčiau tiek žiūrėjęs, galbūt aš jau po pirmo pamatymo būčiau kategoriškai atsisakęs ir nebežiūrėjęs to turinio. Nes mes kalbam, pavyzdžiui, su paaugliais, kaip jiem ten eiti gatve, kur kas pavojinga yra, ar kad jokių būdų negalima narkotikų vartoti, bet pornografinis turinys lieka kaip toks didelis tabu ir nėra aišku, į kokią kategoriją jis eina. Ar čia leistinas elgesys, ar čia yra draustinas ir jis turi kažkokias pasiekmes. Ir kai jie neturi atsakymų, jie patys jį savo atsako. Vis šnekama, kad čia nepadoru, nežiūrėk, labai baisu, gėda, kaip čia gali žiūrėti, bet iš tikrųjų, kuo yra pavojinga pornografija? Pornografinis turinys paveikia taip smegenis, kad išsiskiria labai daug to dopamino. Dėl dopamino hormono mes tampam laimingi, jaučiam motyvaciją, tokį malonumą kažką veikti. Ir tada žmogus nori jo dar ir dar gauti, nes tai yra labai malonu. Pradeda žiūrėti daugiau pornografijos ir ilgainiui susiformuoja priklausomybė. Tai yra pats didžiausias pavojus, bet kartu pornografija jinai tarsi parodo pavyzdį, kokie gali būti santykiai. Tai irgi didelė pornografijos pasekmė gali būti. Paauglių grupėje dar gaunu tokių SMS-ų. Man atsiuntė nuogą krūtinę arba prašo, kad aš išsiųsčiau nuogą krūtinę. Kas čia per reiškinys ir kodėl jis taip paplitęs tarp paauglių? Tai vadinasi sextingas. Tai yra kažkokio seksualinio turinio siuntimas kitam žmogui arba apnuoginto kūno, arba pusiau apnuoginto kūno siuntimas kitam žmogui. Kodėl sextingas yra pavojinga paaugliam? Dėl to, kad visa tai vyksta internete. Viskas labai greitų tempų vyksta ir viskas užsilieka internete, kas yra. Dėl to, jeigu kažkokią nuotrauką mes išsiunčiam draugui ar pažįstamam, arba kartais gal ir niekada nematėm to žmogaus, bet išsiunčiam, pavyzdžiui, kaip būna internetinėse pažintyse, gali būti, kad tas žmogus, jisai pasidalins su kažkuo dar, o gal ir visai netyčia tą nuotrauką kažkur pasidalins. Taip irgi gali nutikti ir tada ta nuotrauka keliauja per visą internetą, per daugybę žmonių. Ir tuomet aišku, kad prasideda patyčios, apskritai yra pažeistas privatumas žmogaus, bet labai didelė pasekmė būna psichologinė pasekmė, emocinė pasekmė, priimti tai, kad tai, ką aš nusiunčiau žmogui ir kas buvo labai privatu, asmeniškai, intimu, tą mato draugai, mokytojai, kaimynai. Tai tikrai labai stipriai yra pažeidžiamas privatumas ir prasideda daug emocinių problemų. Brangus tėveliai, nebėkit tikrinti telefonų, bet gal pasikalbėkit apie tai su savo paaugliais. Ką jie apie tai žino, ką apie tai mano, ar yra susidūrę. Kaip tėvai gali kalbėti apie sextingą? Pirmiausiai, tai tėvai galėtų pasakyti, jog geriau nesiųsti tokių nuotraukų. Tai yra iš tiesų pavojinga, nežinom, kur tos nuotraukos nukeliaus, ką jos pasieks. Bet jeigu jau paauglys labai nori, jam yra tai kažkaip tai priimtina, tuomet tai turėtų būti daroma labai saugiai, kad iš tų nuotraukų nebūtų įmanoma iš vis atpažinti, kad tai yra tas žmogus. Tai pavyzdžiui, nusifotografuoti taip, kad nesimatytų galva, veidas, nusifotografuoti tokioje vietoje, kur irgi nebūtų įmanoma atpažinti, nes jeigu mes nesifotografuotumėm prie šitos širdelės, tai tikriausiai, kad būtų akivaizdu, kad čia mes esam su tavim. Tai labai svarbu, kad tai nebūtų kažkokiose prie kažkokių paveiksliukų, nuotraukų daromos, bet neutralioj visiškai aplinkoje.
Bet vis tiek tėvų paskatinimas turėtų būti to nedaryti, bet mes žinom, kad mes paaugliais galim kalbėti, bet mes jų nesužiūrėsime iki galo. Ir jie galų gale gali patys sprendimą tą priimti. Tai va tikrai galim tuomet tokį kaip dar pasiūlymą paaugliam pasakyti, kad jeigu tu jau apsiimsi tai daryti ir prisiemi už tai visą atsakomybę ir pasakmes, bent jau tada pagalvok, kaip tai padaryti, kad tai būtų saugu. Ačiū, Aneta. O aš, mėly tėveliai, kviečiu jūs atlikti užduotį. Jis yra labai paprasta. Šiandien kalbėjom apie lytiškumą, apie lytinius santykius, tai kviečiame užpildyti tokią rodiklę, kurioje reikės pažymėti poros kelionę iki lytinių santykių. Jeigu jūsų paauglys jaunesnis, tai rinkitės variantą iki pirmojo bučinio. Ši užduotis bus jums tikrai naudinga. Ja galite atsisiųsti iš mūsų tinklalapio. Ir kviečiame būtinai daryti kartu. Jeigu paauglys nenorės atlikti užduoties arba bus nedrąsus, pasakykite, kad dalyvaujate pozityvios tėvystės laidų cikle ir jums reikia atlikti šitą užduotį. O jeigu tikrai nenorės nieko padaryti ar parašyti, tiesiog padėkite virtuvėje ant stalo arba prikabinkite ant šaldytuvo, gal kurią dieną jis norės pats užpildyti arba išdrįs prie jūsų prieiti ir atlikti kartu. Linkiu jums gražaus ir smagaus pokalbio. Iki kitų susitikimų.